Labas vakaras visiems, su jumis vėl savaitės pokalbis, aš Dovilas Petkus. Demokratinės bendruomenės pralaimi autoritarinėms valstybėms. Tokią frazę pasižymėjo Lietuvos užsienio reikalų ministras tarptautinėme forume Demokratijos ateitis. Iš ties pasaulis tampa vis labiau daugiapolis ir nedemokratiniai režimai ne tik žvangina ginklais, tačiau ir didina savo ekonominę galią arba politinę įtaką. Apie tai, ar iš tikrųjų demokratai pralaimi autoritaram ir kas vyksta Lietuvoje ir pasaulyje, mes šiandien kalbame su viešųjų ryšių ekspertu ir doktorantu Linu Kontrimu. Linai, sveiki. Labą dieną. Linai, tai gal ir pradėkim atsispirdami nuo tos frazės Gabrieliaus Landsbergio, ar jūs suneramino šitą užsienio reikalų ministro frazę, kad demokratijos pralaimi autoritariniams režimam, ar čia yra kažkokie baubai įsikalbėti, kurių iš tikrųjų nėra? Na, čia reikia du dalykus pažymėti išgirdus ir aš tuoj apie juos pakalbėsiu. Pono Landsbergio pasisakymas apie tai, kad demokratijos pralaimi, skamba jo lūpose truputį keistai, žinant jo atsiradimą Tėvynės sąjungos pirmininko poste istoriją. Tai jeigu bandoma pasakyti, kad tai buvo viskas liuks ir demokratiškai, tai vat štai yra vienas iš pavyzdžių, kaip demokratija pati savo pradeda šaudyti į kojas. Todėl kad demokratijų silpnosios vietos ryškės ilgainiui ir gali jos netgi taip užsidegti, jog tas užsidegimas gali virsti rimtų gaisrų. Mokslininkai, filosofai jau kalbėjo po antro pasaulinio karo. Ir gal skamba kai kam paradoksaliai, bet tokie terminai kaip totalitaristinė demokratija arba demokratinis totalitarizmas, apie tai yra apmąstyta. Ir parašytos puikios knygos, kurias skaitant, pavyzdžiui, toks autorius Talman, kur aš rekomenduoju visiems, kurie klauso mus dabar, tiesiog pasiimti, berods 53 metais jo parašytą knygą, ir jūs pamatysite, kaip yra įdomiai mąstoma apie tai, kas gali atsitikti su demokratinėmis bendruomenėmis. Ir taip toliau. Ir daugiau yra autorių, kurie kalba apie, pavyzdžiui, valdomą demokratiją. Ir valdomą demokratiją suprantama ne piliečių valdomą, o vadybiniais principais surikiuota politinį procesą. Perimant tokį vadybos principą iš verslo. Jūs teikiat, kad Gabrielius Landsbergis atstovauja tokį modelį? Aš noriu pasakyti, kad Gabrielius Landsbergis ir ne tik jis, bet daugelis procesų demokratijose vyksta ne demokratiniu principu, o imituojant demokratiją. Tai reiškia, kad mes su jumis prarandame esminį demokratijos privalumą, tai yra daryti įtaką politiniams procesams, kurių finišas, finalinė stadija yra valdyti pagrindinius du resursus, tai yra įstatymų leidyba ir turta tam tikros valstybės. Kodėl mes prarandame? Ogi todėl, kad valdymas tas arba valdoma demokratija, jinai yra padaryta arba taip sustiguota, jog nei vienas demokratinis procesas iš principo nėra numarinamas, skirtingai nei totalitarinėse visuomenėse, kur laisvės išpanaudoja radikalūs lyderiai, pasiekia poziciją, jie susidoroja su visais aplinkui ir tampa vieni valdytojai įvairiais būdais. Ir revoliucijomis, ir perversmais, visos pažangiosios kabutėse revoliucijos buvo iš principo kur, kuom baigdavosi? Tuom, kad atsistodavo vienas koks nors džigitas čia rytuose, arba kokie nors veikėjai, kurie iš kolūkio arba kolūkio valdytojai arba
mokyklose neįvykę direktoriai, pavyzdžiui. Ir jie staiga pradeda taip kompensuoti savo įvairiausius praradimus. Bet demokratijose vyksta štai kas. Žiūrėkite, mes į rinkimus einam periodiškai. Mes sukūrėme patys regimybę, jog demokratija veikia. Tačiau, dvitaškis, kiek piliečiai kontroliuoja išrinktuosius politikus, nes visiems gi atrodo, kad kokia čia dar kontrolė, kas ketverius metus perinko ar ne, ir viskas to, ir to užtenka. O neužtenka, pasirodo, jeigu šita kontrolė, tiesioginė kontrolė, paleidi iš rankų, tokia žmogaus prigimtis, ne visi mes esam dori ir ne visi mes turime tvirtas vertybės. Mes per vieną kitą kadenciją galime matyti visišką politinės valios degradaciją. Ir politikas, kuris gal pradžioj arba prieš N metų atrodė pažangus, teisingas ir reikalingas valstybei, nekontroliuojamas, išsigimsta. Tai yra pradeda nebesiskaityti su mandatu, kurį jam patikėjo žmonės. Vienas aspektas. Antras aspektas, kai nebėra tiesioginės kontrolės, mes matome, kad, imkim Lietuvą, per 30 metų mūsų nedidelė visuomenė savo valstybės valdymą atidavė į labai neaiškių interesų kartais pakurstomas grupes, kurias mes vadinam politinėmis partijomis. Į politinių partijų reitingavimo asmenybių, kurios eina į ministrus ir į Seimą priiminėti įstatymus. Į reitingavimo tą iliuzinį žaidimą mes esame įtraukti. Mes galime iškelti tą, na, ar trečią, bet pasižiūrėkite, dažniausiai, kodėl taip atsitinka, kad pirmi penketukai, o kartais dešimtukai, jie niekaip nepasikeičia, nepaisant to, kiek turi reitinguosi. Todėl, kad yra labai paprasta kiekybinė sistema, kad tam tikras skaičius rinkėjų ir kuo jų daugiau, tuo labiau, tuo sunkiau yra išmušti pirmuosius numerius. Todėl, kad masinis balsavimas, pavyzdžiui, reitinguojant arba nieko nerašant, jis iš principo sustiprina ir tuos, kurie yra priekyje. Kitaip tariant, jūs kalbat apie tai, kad viskas panašiai tą valdinamą partokratiją. Tai, kuomet demokratija ne šiaip užleidžia pozicijas, tačiau ji tampa vis labiau panaši į tos autoritarinius režimus. Štai apie ką ir verta kalbėti, nes mano paminėtas autorius, kurį siūlau paskaityti, jisai vieną iš požymių ir nurodė, kad tas demokratijos virtimas totalitariniu valdymu, jisai būtent per tai ir ateina, kad mažos grupės, kurias paremia, pavyzdžiui, korporacijos, verslo korporacijos, kurioms yra patogu kalbėtis ne su visuomenė, o su trim partijom. Girdėjote tikriausiai, kad yra dabar tokios diskusijos. Man visos diskusijos demokratijoje yra tinkamos. Visos. Nuo kairės, dešinės, viršaus, apačios, visos. Tačiau su viena išlyga, kad būtų leidžiama kalbėti visom pusėm. Taigi, ką mes dabar matome, kad ta demokratija, kurią mes pažinome po 90-ųjų metų, jinai staiga išnyko. Ir šiandien aš kalbėdamas su jumis laisvai, aš nežinau, kokių galiu sulaukti negatyvių reakcijų mano atžvilgių iš kai kurių žiniasklaidos priemonių. Todėl, kad aš drąsiai ir tikslingai kritikuoju dabartinę partinę sistemą, kuri mus nuvedė nuo demokratijos tolyn. Aišku, kritikuoju ir piliečius, kurie yra labai tingus ir nekelia savo užpakalių ne tik tai balsuoti eiti, bet, kaip ir sakiau, nebekontroliuoja savo išrinktųjų. Ir mes čia turime tą, kaip jūs paminėjote, partokratiją, tai čia yra dar, sakyčiau, švelnus dalykėlis. Todėl, kad partokratija iš principo nesant vienai partijai dominuojančioje pozicijoje, ji viens kitą kontroliuoja.
Blogiausia yra tai, kada demokratijos iliuzija pradeda stiprinti verslo korporacijos nesąžiningos. Nesakau, kad visos, jokių būdų, todėl kad yra pilna verslo, kuris dar širdingiau kovoja už laisvę, piliečių laisvę, negu kad mes gal įsivaizduojame. Bet šiandien mes turime tai, štai tokią situaciją, kad matome, jog, pavyzdžiui, Vilniaus mieste turime atvejų, kur jau kyla, aš tikiuosi, kad žurnalistai atkreips dėmesį ir pradės tirti, kokią įtaką turi stambiosios nekilnojamo turto kompanijos, valdomos kelių žmonių Vilniaus miesto mero aplinkai. Ir mes čia tada pamatysime, kad tie interesai yra pakankamai primityvus. Žmogus, nepaisant savo visų tūkstančių metų evoliucijos, deja, bet susidūrė su pinigu, yra paprastas bukas edėjas. Aš tokiem žmonėm esu sugalvojęs terminą kelnepėdis. Tai yra, iš principo, pažiūrėjus, tai yra toks pat homo sapiens, bet realiai jo burna ir užpakalis yra sujungti apeinant galvą. Tai dėl to mes turime labai didelę problemą. Ir tai yra mums su jumis signalas visiems tiems, kurie masto ir galvoja apie valstybės stiprumą, apie būtinybę nenutilėti tam tikrų temų, eiti į viešumą. Ir pradėjome mes nuo Gabrieliaus Landsbergio. Beje, tam, kad čia nieks neaiškintų, kad aš labai galbūt vienpusiškas, aš pasakysiu taip, Gabrieliaus Landsbergio evoliucija nuo tokio, koks jis buvo ir koks yra dabar, sakyčiau, yra į pliusą. Į tai, ką aš mačiau ir kas yra dabar, man jis labiau patinka, nepaisant to, kad logika, kas studijavo, iš neteisingų prielaidų teisingos išvados negali būti. Nepaisant to, aš vis dėlto laikausi, kad jis privalėtų trauktis iš partijos pirmininko pozicijos ir leisti toj partijoj užaugti lyderiui, kuris būtų tikrai išrinktas pačių partijų, o ne desantininkas, kuris yra nuleistas, aišku, kaip ir kur. Visiems tai yra suprantama, tik tai establishmentas arba, pavyzdžiui, tam tikra dūmų uždanga patikėjusių žmonių įsivaizduoja, kad to nėra. Tai dar viena iš demokratijos beje pralošimo totalitarizmui apraiškų, kai tam tikros grupės įtikėjusios tiesa, kuri yra jų grupės tiesa, nebemato visų kitų tiesų. O tai yra iš tikrųjų jau arti to, ką aš esu matęs savo gyvenime jaunystėj, kai dar teko matyti to socializmo mokyklas. O kalbant, Linai, apie lyderius, jūs paminėjote čia, kad lyderystės problema partijose. Aš atsimenu, kad pernai, kuomet buvo protestai prieš Aleksandrą Lukašenką, buvo sakoma, kad tas žmogus turi palaikymą iki 3%, kad jis yra tarakonas, kad jį reikia mušti su tapke. Bet aš tada šiandien pasižiūriu mūsų vyriausybės narių, ar ne, ministrų reitingus, ir tiesą sakant, tai labiau primena tuos keletos procentų palaikymą ir net klausimas, ką čia reikėtų mušti su tapke. Tam tikrą prasme galim sakyti, kad tie mūsų išrinkti demokratiškai lyderiai, jie turi dar mažesnį palaikymą negu tie autoritarai, kurie galbūt pasidaro procentus per rinkimus, tačiau juos iš esmės vis tiek palaiko didesnė dalis žmonių negu čia pas mus išrinktus lyderius. Ir tai nėra tik Lietuvos problema. Pasižiūrėkim į JAV, Joe Bideno administraciją, prasčiau vertinama ir jis pats negu Donaldo Trumpo, kuri buvo prieš tai itin linksniuojama žiniasklaidai. Tai kame čia yra problema? Ar mes per šitus keletą dešimtmečių pradėjom demokratijoje kažkur klysti fundamentaliai, o gal atvirkščiai, gal autoritarai yra išradę kokią nors sėkmės formulę? Nieko jie neišrado. Jie elementariausiai laiko žmogų už gerklės ir geležinių kumščių, ir jeigu tu ciptelsi, ir mes pamatėme Baltarusijoje, ką padarė Lukašenka su tais, kurie nepritarė jam. Jėga, kurią jie kontroliuoja, jinai yra nukreipta prieš piliečius, tik tai už
vieną asmenį. Tai pas mus dar, ačiū Dievui, to nėra ir aš manau, kad net nebus. Mes turime dar nedaug laiko, bet turime laiko pakankamai susigriebę dekonstruoti tai, ką mes dabar kūrėme kaip savo nevatai laisvą visuomenę ir sukonstruoti ją iš naujo. Niekas nesakė, kad demokratija tai yra baigtinis projektas arba kažkoks darinys, kuris yra kaip pastatytas namas įeiti į kambarius. Demokratija yra efemeriška būsina, tai yra nuolat ir nuolat kartų kartos privalo sukurti savo turinį. Tai mes tą su jumis ir darom. Blogiausia yra tai, kad va, tai, lyginant, ką mūsų dabar partiniai lyderiai ir kai kurie kiti jų remėjai palaiko, tai jie palaiko diskusijos suvaržymus. Jie nebeleidžia viešai kalbėti žmonėms turintiems skirtingas nuomonės. Dar 20 metų to mes negalėjome įsivaizduoti. Dabar, pavyzdžiui, mes turime nacionalinį transliuotoją, kuriame priešingų nuomonių reikia ieškoti ne tik kad su žiburiu, bet aš nežinau su kuo, su archeologo kastuvėliu. Ar tai yra sveika visuomeniai? Tai yra to visiškai nesveika. Ir mesgi žinome, kad žmogaus smegenys yra taip sukonstruotos, kad didumai žmonių galvose kursuoja ne jų pačių mintis ir sakiniai, o nukopijuoti iš aplinkos, įrašyti į mūsų atmintį iš aplinkos frazėmis, nuostatomis, stereotipais ir taip toliau. Ir jeigu pasižiūrėtumėme, kad, na, gali kai kas sakyti, ką aš čia dabar šneku, o dabar, va, paklausykite, žodžiai, kuriais mes kalbame, yra ne mūsų sugalvoti. Mes juos išmokome. Tiesiog tas žmogus, kuris kalbėdamas masto yra apie žodžių prasme, bet daugybė žmonių, jie perima kaip ikoną, kuri turi tam tikras simbolinės reikšmės, perima gabalus tam tikrų prasmių ir niekaip nereflektuodami juos atkartoja. Tokia yra žmogaus prigimtis. Mes esame užsijėmę kitais reikalais. Mums kartais, pavyzdžiui, yra nematoma, jog didžioji mūsų dalis yra gyvenimo praleidžiama emocinių reikalų sprendimui, o ne racionalių. Ir tai yra žmogiška. Bet lyderiams tai reiškia, moraliem lyderiam, tai turėtų būti žinoma, ir turėtų būti didžiulė atsakomybė tokiem žmonėm vadovauti. Nes man atrodo, kad tapti valstybės vienu iš vadovų, nesvarbu kokiam rangė, ar savivaldos, ar valstybės, tai yra didžiulė privilegija, kurią tu gauni ir iš piliečių, o jeigu esate tikintis, tai manau, kad iš Dievo. Bet jeigu tai ignoruoji ir pradedi elgtis keuliškai, aš manau, kad jokia legali bausmė nėra per didelė tokį žmogų nubausti, pavyzdžiui, piknaudžiaujant pasitikėjimu kitų žmonių. Kaip sakiau, tų žmonių, kurie nebūtinai susimasto, kodėl jie, pavyzdžiui, kalba tam tikrus dalykus, nors staptelėje jie pasakytų, pala, aš taip negalvoju. Štai kodėl yra medijos taip svarbios. Ir grįžtant prie to, ką paklausite apie lyderius, tai pasakysiu taip, totalitariniai lyderiai, jie dažniausiai ateidavo kaip asmenybės. Tai yra net keista sakyti, tačiau liberalios demokratijos atveju, kuri filosofiškai pasisako už individo laisvę. Tai čia dėl ko ir yra paradoksai, kad situacija, kurioje iškyla autokratiniai lyderiai, jinai būna visiems atvira, tarsi visi gali žaisti. Juk ir Stalinas buvo ilgai pateikiamas kaip visi galimybės turėjote, ar ne? Hitleris tas pats, juk jis irgi atėjo kaip paprastas buvęs frontininkas, ar ne, sukūręs daug, Musolinis tas pats. Visi jie ateina tarsi asmenybės. Tačiau kas nutinka mūsų demokratijose, pavargusiose ir truputį iškreiptai valdomose arba tose valdomose demokratijose, kad lyderiai čia neauga iš asmenybių, o juos kažkas parenka ir įvairiomis technologijomis iškelia į viršų.
Ir dabar pastebėkime, kokį mes turime, pavyzdžiui, europinį lyderių, net nenorėjau sakyti panteoną, bet tai čia toli gražu, čia velneva, čia tiesiog rinkinė, ar ne? Tai mes turime lyderius, kurie iš principo nediktuoja jokių vertybinių vektorių Europai. Tai dėl to tie, pavyzdžiui, lenkų, vengrų pasisakymai taip skamba užtikrintai ir tiksliai, nes ten tu jauti turinį. Ir dabar paprasta iliustracija. Kai mums būna blogai, kiekvienam iš mūsų asmeniškai, tai kokia pagalba yra geresnė? Kai nieko nešnekantis draugas ar draugė ar vyras ar žmona tiesiog ima ir atveža tau tabletę, ar tie, kurie tau paskambina ir pusę valandos pudrina smegenis apie tai, kad kaip gaila, kaip liūdna, kaip aš tave užjaučiu. Gal ir gerai, ar ne, tai žinoti. Bet nuo mirties tai neapsaugo, jeigu tu baisiai susirgi. Tas pats vyksta ir demokratinėse aplinkose. Dėl ko mes kalbam apie tai, kad tos autokratinės valstybės jos atrodo, kad stipresnės. Aišku, čia irgi yra iliuzija. Tiesiog autokratinės valstybės, kad mes teisingai irgi suvoktumėme, tol, kol autokratas yra už vairo, ir jeigu blogiausiai dar jį pakeičia kitas toks pat, jos šansų pasveikti neturi. Demokratijosgi, nepaisant to, kad esame dabar labai prastoj pozicijoje, demokratijos šansą pasveikti turi. Piliečiai turi galimybę atsibusti ir pasakyti gana, stop, ir išeiti ir pakeisti situaciją. Autokratinėse valstybėse to nėra. Tai aš dabar galvoju, kad štai mūsų aplinkoje arba mūsų valstybėje, mūsų Lietuvoje, mes turime galimybę dar kartą paskaityti konstituciją ir pasakyti savo, žiūrėkite, tauta, kuri, lietuvių tauta, kuri sukūrė šitą valstybę, ji turi prisimti atsakomybę už tai, kad toje valstybėje daros velneva. Ir turi dar kartą pareikalauti, pertvarkyti šiek tiek tam tikrus dalykus. Kadangi mes privalome šnekėti apie viską, aš pasakyčiau, kad vienas iš pirmųjų punktų, nesakau, kad pats svarbiausias, bet vienas iš pirmųjų punktų turėtų būti pasižiūrėjimas į tai, kokią partijos prisima atsakomybę už tai, ką jie sukuria valdydami valstybę, deleguodami ministrus į pozicijas ir taip toliau. Ir jeigu tai yra prastai, mes kaip piliečiai, ir čia jau įskaičiuoju visus, ne tik lietuvius, bet visus piliečius, kuriems mūsų namai tapo bendri namai. Ir vietos mes turime. Ir žemėlapyje, bet ir iš tikrųjų, ir prasmingai turime. Bet tie žmonės tada turi pasakyti, kad žiūrėkite, tas modelis nebeveikia. Mums reikia kitų modelių ir mes turim drįsti apie tai išnekėti ir padaryti iki galo. Nes žiūrėkite, dabar kur būna autokratizmo turinčių nevėkšlų šnekėjimai, kad esą nedemokratiškai yra siūlyti suvaržyti tam tikras teisės ir taip toliau. Kur jums yra toks niekur nevedantis argumentas, kad esą tam tikra situacija yra nulemta kažkokių tai demokratinių arba laisvių principų. Kai pradedi klausinėti ir kalbėti giliau, ką turi toks žmogus omeny, tu supranti, kad omeny jis turi nieką. Jis turi tuštumą. Nes nepagrindžia nei kokiais autoriais, nei kokiom išvalgom, ne taip toliau. Tiesiog tai yra termitinas buvusių minčių, bet tuščias. O tai yra demokratijai labai pavojinga. Ypač jeigu tokie žmonės, kurie remiasi abstraktybėmis, nemokėdami paversti jas žmonių naudai, tarnystei, tokie žmonės iš principo, jie pradeda griauti valstybę. Linai, jūs taip pat paminėjot tą žodžio laisvės, galim sakyti, irgi problemą pas mus. Jeigu despotijose mes turim labai aišku dalyką, tai yra cenzūra. Kad mes galim vat, štai diskutuoti apie eilę dalykų, bet yra momentai ar kokie lyderiai, apie kuriuos šnekėti negalim. Tai vakaruose mes turim tokį fenomeną, kuris vadinasi politkorektiškumas. Ir man teko skaityti ir pavyzdžiui vieno arabų autoriaus gyvenančio Prancūzijoje
Samuel Bana pasakymą, kad politkorektiškumas vakarų Europoje jau pasaulyje jau pasiekė tokį lygį, kad anot jo musulmoniškose bendruomenėse, kurios yra paprastai suvaržytos tam tikrų dogmų ar šariatinės teisės, jau tampa laisviau kalbėti apie politinius socialinius dalykus negu eiliniam prancūzų piliečiui. Čia man iškyla ir toks prisiminimas, kad kuomet Talibanas triumfavo Afganistane ir vienas iš jų atstovų kalbėjusi su amerikiečių žiniasklaida, jo buvo paklausta, ar jūs garantuosite, kaip Talibanas, žodžio laisvę atėjo štai į valdžią, jisai atsakė, na, žinote, kiek aš žinau, jūs vienam savo didžiausių socialinių tinklų esat užblokavę savo prezidentą ir neleidžiat jam kalbėti, jis turėjo minį Donaldą Trumpą. Mhm. Tai kaip yra su tuo žodžio laisvės dalyku apskritai pas mus? Ar mes iš tikrųjų ją turim ir galim, na, kaip iš tokios pranašumo pozicijos aiškinti tiem despotijom kažtam, kad štai mes esam laisvos visuomenės. Ar čia yra kažkokia jau tik tai dūmų uždanga ir mes neturim net jokios moralinės teisės durti tiem Baltarusijos, Rusijos ar kitiem režimam ir sakyti, kad štai jūs esat nelaisvi? Čia daug tokių klausimų į vieną daiktą sueina, nes moralinės teisės auklėti kitus, nesusitvarkius savo kieme, mes iš niekada neturėjome ir neturėsime. Ir nereikia matyti svaigti, kad mes žinome šio pasaulio sandus geriau negu kažkas kitas. Mes galime pasakyti savo nuomonę, kad tam tikros visuomenės gyvena kitaip negu mes, kodėl irgi yra daugybė niuansų. Bet, na, ar mes turime dabar žodžio laisvę? Na, mes galime apie tai šnekėti. Apie viską mes galime šnekėti. Tiesiog mes žinome vieną dalyką, kad, tarkime, tam tikros temos mass medijų kanaluose niekada nebebus kalbamos kol kas, nes tiesiog nebedrįstama yra kalbėti temomis, kurios... Bet aš niekaip nesuprantu to pasakymo politkorektiškos. Ką reiškia politkorektiškos? Viskas, kas yra su politika susiję, net gali turėti jokio grifo korektišką, nekorektišką, draudžiamą, nedraudžiamą. Ten viskas turi būti viešo. Tai reiškia net ir mano, pavyzdžiui, abejonė, ar Lietuva elgiasi teisingai darydama dalyką X, ji privalo turėti tribūną. Todėl, kad aš esu pilietis, aš mąstau apie tam tikrą bendryją, bendruomenę, apie tam tikrą visuomenės dalį ir galima spėti, kad mano mintis, pavyzdžiui, nepritariant vienam ar kitam veiksmui, tikrai turi daugiau nei vieną remėją. Taip yra, nes tų idėjų nėra begalinis skaičius. Idėjų, kurios yra susijusios su aktualijomis. Šiaip tų idėjų yra daug, bet vat, aktualijos jos visada grupuojasi į tam tikrus pulkelius ir visada bus žmonės, kurie bus už prieš. Tai kas yra nutikę vakaruose ir ką matome, kas pradeda vykti Lietuvoje? Kad individo laisvės tampa nebeįdomios. Jos nebėra vertinamos. Todėl, kad individo laisvė yra priešpastatomas bendruomeninis gėris. O tai yra iš tikrųjų masių psichologijos renesansas. Tai yra, kad ir kaip būtų klaiku, bet tai yra sugrįžimas į sovietmetį. Tai yra, kada bendras gėris, masės, kažkoks tai daugumos padiktuotas sprendimas iš karto automatiškai tampa geriausiu. Tai yra, ko mes vylėmės, kada mes kūrėme savo valstybę, atkūrėme savo valstybę, kad dėl geriausių idėjų mes kausimės ir diskutuosime, net ir sunkiausiais klausimais. Mes šiandien ateiname į laiką, kada vėl pradeda dominuoti daugumos nuomonė. Ir daugumos nuomonė ima dominuoti nebe patinka, nepatinka XY sistemoje, o blokuoju tave arba iš vis sunaikinu. Tai kiek čia dar trūksta, kad Lietuvoje pradėtų į tam tikrus grupių uždarimus įsitraukinėti ir valstybinės institucijos. Kai kurios jau įsitraukia ir turime graudžias pasekmes. Tai žodžio laisvė, mano galva, Lietuvoje turi didelę problemą. Ir na, jeigu dabar va, mes matome
perrašymą įvairiausių istorijų. Kur mes tai nueisime? Mes jau gyvename tame. Kaip žmonės nesuvokė vieną dalyko? Mano karta, netgi ta karta, kuria yra dabar 35-40, tie netgi gyvai dar patyrė tam tikrus dalykus. Ir apsimesti, kaip mes sakydavom, šlangomis, nematant, kad šliaužia kažkokia didžioji, sako, kairioji nesąmonė. Bet iš tikrųjų tai yra tam tikras to, nes masinis gėris arba daugumos gėris tai yra komunistinė mąstysena. Ir kas blogiausia, kad jinai yra paremta ne krikščioniškąją, daugumos meilė, o absoliučiai merkantiliškų ekonominių paskaičiavimų, kur individas nėra reikšmingas, ar ne? Tai va tas grįžta ir dabar ką mes matome, va, skaitau, kad spragtukas Berlyne atšaukamas, nes nėra, kad ten kažkas nebuvo korektiška. Mama mie, tai tada žiūrėkite, gal tada iš tiesų parsisiūskime čia kokią kometą, susisprogdiname ir vėl lyskime žemę ir išlindę vėl kurkime nuo naujo. Nes šitaip kvailai pasukti istorijos interpretacijos, na, aš netikėjau, kad sulauksiu. Aš žinau, kad su visko galima diskutuoti ir nesutikti. Ir kad, pavyzdžiui, tarkime, mano subjektyvus požiūris dėl visų tų žaliųjų tilto skulptūrų, net ir to paties Cvirkos, ar ne? Mano buvo kitoks šiek tiek. Aš norėjau, kad istorija būtų prikišamai pademonstruota. Taip kaip mes savo didvyriams parašome istorinius aprašus, taip ir čia turėtų būti akivaizdžiai, kad tu eini pro šalį, tu kasdieną žinai, kad vat štai šit čia yra tam tikras ženklas tos praeities, kurios mes nebenorėme pakartoti. O dabar, kai mes išsiredaguosime viską, mes susikursime vaizdelį, kad turime čia kažkokią naują Lietuvą. O ta naujoji Lietuva turinio nebeturi. Turinį, jūs matote, kad pila praktiškai kas nori. Dar kartą pabrėžiu, kad blogiausia, kas gali atsitikti demokratijose, ir jos gali virsti taip pat priespaudos sistema ir mašina, tai, kada demokratijose pradedama remtis abstrakčiais autoritetais ir abstrakčiom idėjom, jokių konkretybių neturint, tai pasižiūrėkite, tas vyksta su valstybės valdymu. Lietuvoje jau dabar nieko nebestebina, ne nieko bendrai. Tuo žmonės stebina, kurių balsas į dangų nebenueina. Mane tai baisiai stebina, kad daugybė sprendimų, kurie turi būti priimami vyriausybės, partijų deleguotos komandos, yra priimami kažkokių ekspertų, kurių nieks nerinko, kurių nieks nežino netgi. Ir tie sprendimai dominuoja visose mūsų veiksmuose. Institucijos kai kurios turi didesnės galės priimti sprendimus, negu kad mes piliečiai. Pavyzdžiui, Lietuvos bankas, ar ne? Didžiulė mašina, sėdi daugybė žmonių, jie staiga ten parašo, kažką prižiūri, opa, ir žiūrime, kad jau mes į Seimą turime nulinguojantį kokį nors sprendimą, kuris radikaliai keičia situaciją. Nenatūraliai vykstantis dalykai, o padiktuojami. Tai vat štai, kur yra demokratijos problema. Ir dėl to mums, čia joje gyvenant, mums atrodo, kad tie autoritarai, žiūrėk, kaip gerai tvarkosi, ten visi žmonės patenkinti. Ypač aš siunčiu sveikinimus tiems, kurie dabar čia klauso rusofilai. Ir tiksliau ne ruso, o rusijafilai, kurie ten maišina, kad Putinas ten pusdėvis vaikščiantis ir ten žmonėm gėrį sukūrė. Ne, ten yra paprasčiausiai taip pat kurta buvusi sistema, kad tavo spiktelėjimas prieš ją tau garantuoja kelialapį į mordvės visokias ir taip toliau. Arba tave užčiaups taip, kad beje, kas yra dar svarbu, kuo skiriasi tos autoritarinės valstybės nuo tos, pavyzdžiui, sovietinės, kurioje mes gyvename. Dabar nebūtinai įkiša tave į belangę supūti. Kam to reikia? Išauksi daug negatyvo. Dabar yra daroma sofistikuočiau. Aš dabar kalbu apie autoritarinės valstybės, bet vat jūs daugiau pagalvokite, ar nėra kokių nors čia panašumų su mumis.
su Lietuva. Pažiūrėkite, nepatinka kokiai nors galios grupiai žmogus arba žmonės. Padaro taip, kad mas medijoje ta grupė arba žmonės atrodytų kvailiai, marginalai ir iš viso proto ligoniai. Jeigu nepavyksta perlaužti opinijos, tada yra daromi kiti žingsniai. Netgi, nu, man atrodo, kad net nusikaltėliškai, pajungiant kai kurias valstybės institucijas, tai yra, pavyzdžiui, sekimas, tai bylų kurpimas, tai užsiundimas netikrų įvairiausių kyšių davėjų ir taip toliau, ir taip toliau. Aš čia kalbėjau apie Rusiją. Bet jeigu jums atrodo, kad yra panašumų su Lietuva, tai vat štai yra tam tikra demokratijos irgi na, ligota situacija, kurioje reikėtų keistis. Linai, pabaigai galbūt reikėtų paklausti apie Lietuvą ir demokratiją. Ar lietuviams yra svarbi demokratija, kaip jums atrodo, nes pusė gyventojų, kaip ir kalbėjom, jie apskritai rinkimus neteina. Didžioji dalis praktiškai piliečių, kuomet jie yra apklausimi, jie iš tiesų ilgisi tam tikros griežtos rankos ar lyderystės, tai galim sakyti, net iš tų pusės, kurio ateina dalis, visai pritartų griežto valdymo metodam, tada klausimas yra, kiek, dėl ko mes čia kovojam, dėl tos demokratijos Lietuvoje ir kiek, jeigu yra svarbi, nežinau, 25-30%, tai yra, na, demokratija, sakom, daugumos valdžia, tačiau iš tikrųjų ta demokratija yra svarbi mažumai, galim sakyti, gyventojų čia. Kaip jums atrodo, mes demokratiška tauta, ar mums gal geriau mūsų, kaip Monteskie knygose, pagal tautos dvasios tipo, gal koksai baltarusiško tipo diktatorius būtų mum artimesnis? Kaip jūs manote? Mes turim būti savo sąžiningi. Ir iš tikrųjų, jeigu ne kai kurios aplinkybės, kurios atsitiko mums laimiai, mes šiandien mažai ko skirtumėmės nuo baltarusiškos ir rusiškos visuomenės. Ir tie, kas mano, jog mes toli esame nuo jų nuėję, tai turiu nuliūdinti. Mes iš tikrųjų esame dar labai panašus į tą visuomenę, kuri yra užguita ir užspausta. Bet mes turime tikrai jau ir užaugintą permastą žmonės, kurie permasti daugą. Mes turime grupę žmonių, kuriems grįžimas į tokias vat, nedemokratinės aplinkas nebeįmanomas. Bet mes akivaizdžiai turime problemų su demokratija. Mes iš tikrųjų per daug atidavėme įtakos partijoms. Mes per daug matome, kad yra netikrų lyderių. Mes matome, kad yra piliečiai atjunkomi nuo demokratijos esminio principo – valdyti, prižiūrėti savo išrinktą politiką, sekti jo gyvenimą, gavus mandatą nuo ryto iki vakaro. Mes esame atjunkomi. Mums visai yra sukuriami barjerai ir trukdymai tą daryti. Ir čia šitoj vietoj mums visada reikės paklausti, ką aš galiu padaryti pats asmeniškai, kad šito nebebūtų. Aš turiu vieną labai paprastą atsakymą, kuri jį kartoju daug kartų, bet aš manau, kad ir dabar bus veika. Atsistok ir pasižiūrėk, kas tavo yra apygardoje išrinktas Seimo narys ar nerė, ir pradėk jo kontrolę. Nuo dienotvarkės, nuo taip toliau, nuo taip toliau. Aš manau, kad, o čia yra viešumo gale, kad tai stipriai paveiks kiekvieną. Nes vis dėlto aš tikiu, kad mes dar nesame pagedusi valstybė ir tie politikai, kurie yra ten nuėję, vieni labai gerai ir stropiai dirba. Bet yra tokių, kuriems susikūrė iliuzija, kad jų niekas nekontroliuoja. Dėl to jie gali ką nori daryti, jie gali kokius nori aljansus sukurti, jie gali eiti susitarti su verslo grupėmis, kurios nebūtinai nori visuomeniai naudingų dalykų ir netgi nebūtinai verslo logiką atitinkančius. Nes, pavyzdžiui, verslo logika, kapitalistinio verslo logika yra ne vien tik tai pelnas. Tai visi kapitalistai suprato, kad jeigu nebus patenkinta visuomenė tuo, ką aš darau, tai praktiškai
toks verslas neišbus. Tai, o autokratinių valstybių, kabutėse verslas, jie tarpsta nuo ryšio su autokratų artumo. Tai dabar pasižiūrėkime, o kokia mes čia, ar tai demokratijoje negali atsitikti? Žinoma, kad gali atsitikti. Jeigu susikuria alijansai, kada politinės organizacijos, bet koks statytinis, dirbs tam tikros grupės, verslinio grupės naudai, bet ne visuomenės naudai, tai ir pas mus taip gali atsitikti. Dėl to reikia kiekvienam išsitraukti dabar planšetę, kompiuterį, pasižiūrėti, kas tavo tarybos nariai, ką jie daro, kokią atsakomybę turi, kas yra Seimo nariai už jūsų, ir pradėkit juos kontroliuoti. Taip, kad jiems būtų karšta, kad jiems būtų nesaldu, kad jiems būtų iš pradžių netgi panika, jog prie jų namų stovi ir laukia rinkėjai ir sako, jūs man nepranešėte to ir to, bet tokia ir yra demokratija. Kas sakė, kad ji buvo kitokia? Jos pradžia Atėnuose buvo tokia, kad į vieną vietą rinkdavosi visi piliečiai turintys balsavimo teisę. Ir pavyzdžiui, kai kurie sprendimai būdavo tol diskutuojami, kol nebūdavo priimamas vienas. Kas sakė, kad dabar mes to negalime? Mes turime tiek technologijų sukurtų galimybių, kad vat štai šitie įrankiai mums gali atversti antrąjį kvepavimą. Linai, ačiū, kad šiandien buvot pas mus laidoje. Priminsiu žiūrovom, kad mes šiandien kalbėjomės apie iššūkius demokratijai ir autoritarizmo grėsmės su viešųjų ryšių ekspertu ir doktorantu Linu Kontrimu. Na, o mes pasimatom po savaitės. Iki susitikimo. Iki.